11. Neptūnas, kaip žinia, praėjusią savaitę žaidė su BCF Lietuvos krepšinio lygos lyderiu Kauno Žalgiriu ir na, ten apmėtė kauniečiai tritaškiais Neptūną. Čia iš toli bandė laimę Tadas Edekerskis. Navičius įžaidžia kamuolį. Toks tikras komandos variklis ir varžovų treneriai dažnai išskiria Žygimanto Janavičiaus svarbą komandai. Taikė baudas ir Nevėžis priekyje. 14-12. Taip pat rytoj Dzūkai žais su pieno žvaigždėmis. Gailius. Slysta kamuolys jam iš rankų ir vėliau pražangausi. Gailius. Williamsonas prieš Juciką. Pirmoji tokia tarpusavio akistata jam sėkmingai susiklostė šiandieną, dabar užfiksuota pražanga. Tai puolime. Georgios Kalaitzakis taip pat grįžo į žaidimą Nevėžio komandoje. Tomas Delininkaitis, ketvirtas jo tritaškis. Primena Klaipėdos Neptūnui, kad žaisti reikia ne tik puolime, bet ir gynyboje. Gytis Masiulis iš toli, netiksliai. Papildom 109% tikimybių laimėti šias rungtynes. Tai po ilgosios pertraukos Neptūno šansai vertinami 94%. Čia Jokos Kalaitzakis. Arenos Utenos Juventus žaidžia su Šiauliais. Tam baigėsi antrasis kėlinys 43-37 priekyje Juve. Sybet ką tik pradėjo savasias namų rungtynes su Lietkabeliu. Ten du ne tik rezultatyvus puolime, bet ir keturis kamuolius jau spėjo atkovoti. Deividas Gailius atakuoja krepšį iš toli ir čia kamuolys skrodžia tinklelį. Ir galų gale jam pavyko pelnyti taškus. Pirmoji rungtynių pusėje 5 surinko Kazakauskas. Janavičius, Osvaldas Solisevičius, Žygimantas. 9 bandymų svečiai pataikė visas 11 mestų baudos metimų. Puikus jų pasirodymas čia. O, Seimas Galdikas. Iš viršo. Spalio mėnesį Kėdainiuose. Tuomet 2x2 surinko legionierius. Džiugas Lavinskas iš vidutinio nuotolio. Į žaidėjų atliko perdavimą Delininkaičiui. Šis į kraštą matų Jogėlą iš toli, netiksliai. Jorkas Kalaitzakis ima kamuolį. Nevėžio perėjimas iš gynybos į puolimą yra tiesiog kosminimo. Nepavyko, čia kas įvyko, ojojoj. Na, koks buvo užtikrintas Gytis Masiulis, kad Janavičius galų gale mes kamuolį krepšį ir na, galų gale. Pirtai metą po 4, šiandieną jau 5 spėjo surinkti. Delininkaitis tenka pačiam priimti kamuolį. Veržiasi link krepšio, tikėjosi, kad pražanga galbūt bus užfiksuota. Ir abi komandos iš toli meta 50 arba didesnių procentų tikslumų. Įspūdingi skaičiai, perimtas kamuolys, Panajotis iki galo netiksliai. Plius 9. Neptūno pusėje, Simas Galdikas, du žmonės prie jo, Janavičius. Panajotis Kalaitzakis kėlė ranką į viršų prieš varžovą. Simas Galdikas praktiškai nuo baudos metimo linijos gavo rezultatyvius perdavimus. Iš jų 20 atliko Žygimantas Janavičius. Tiesiog įspūdinga. Gytis Masiulis. Na, kol kas tie skaičiai kiek pasikeičia, kadangi Kalaitzakis įmeta antrąją baudą, po kurios Nevėžio atsilikimas siekia 9 taškus. Antra komandinė pražanga Nevėžiui. Kundžių lieka šeimininkams. Davidas Gailius priima kamuolį, prisitaiko ir kamuolys skrodžia tinklelį. 3 taškai. Na, 8. Na, Kėdainių Nevėžis dabar turi tą etiketę, kad jiems pavyksta laimėti prieš tas stipriasias LKL komandas, o Davidas Gailius. Ir dabar Zacharas tampa ir rezultatyviausiu savo komandos krepšininku. Klysta Nevėžis, čia pražangos nėra. Tai yra suklydo Klaipėdos Neptūnas, pražangos nebuvo. Kamuolį. Bet šiaip ar taip įspūdingos rungtynės tam pačiam Janavičiui.
labai greitai spėjo surinkti 10 rezultatyvių perdavimų. Dabar